Mūsų gamybos topas yra paminkštinti odiniai antkakliai šunims. Šiuo metu atrinkau 5 populiariausias spalvas pavasariui. Jas matote ant staliuko. Taip, fone reikia kubikas, turime mažą reksniuką. Štai šis žalias antkaklis. Jis iš tiesų pavergia širdis dėl sodrios žalios spalvos. Kartais būna labai sunku perteikti per nuotraukas ir panašiai tą tikrą žalią atspalvį. Tai tokio antkaklio pavadinimas yra aligatorius. Toliau rožinė spalva. Mylėtojai įvertins. Sodri, graži, ryški. Tokio antkakliuko pavadinimas yra Astra. Mūsų drąsiųjų topas Aluka. Raudona oda, juoda apačioje. Nuostabus kontrastas. Jeigu norite, kad atrodytų truputėlį švelniau, galite pasirinkti balto nikelio spalvos furnitūrą. Toliau pirmas mūsų pats paminkštintas antkakliukas, bet vis dar nenuleidžiantis pozicijų. Bitutė. Geltona su juoda. Kubita. Reksniukas atėjo. Pasisveikinkit. Ir paskutinis 5. Tai yra antkaklis pavadinimu apelsinas. Ši oranžinė spalva iš tiesų gan greitai užkariavo jūsų širdis. Kubita, aš pasakoju apie antkaklius. Nieko nebus. Tęsim su kubiku fone. Va, pasimatuok. Jam aišku didokas yra. Bet kaip tik va šiuo atveju mes galim pagaminti jūsų augintiniui tinkamą antkakliuką pagal dydį. Pirmas dalykas, skiriasi pločiai. Išsirenkat nuo siauriausio 2 cm iki plačiausio 5. Ir pamatuokite kaklo apimtį. Pažiūrėkite sistemai, koks būtent matavimas yra artimiausias. Galite užsakymo metu parašyti komentare, kokia yra pamatuota kaklo apimtis ir mes pritaikysim būtent jam. O šioje lentynoje yra kiti dizainai, kurie neįėjo į mūsų pavasario kolekciją. Čia yra antkaklis pavadinimu pasiflioras, geltona su violetinė viduj spalva. Antkaklis Sky, geras pavyzdys, kaip atrodo juoda furnitūra ir balta, kaip keičiasi vaizdas. Čia yra 2 pagaminti antkakliai M dydžio, kaklas 41-51. Ir tokios odos mes daugiau nebeturime. Čia 2 pagaminti antkakliai ir viskas. Daugiau variantų nėra. Šis variantas yra išvis vienetinis Freja pavadinimu. Tada čia yra Heraklis su papuošimais. Juodas. Jis tai 4 cm pločio dėl rašto gali būti, kad tas raštas matytųsi ir atrodytų gražiai. Tada, sakykim, šitas mėlynas su faktūra yra Gaja. Šitas rudas yra šokoladas. Čia yra pieniškas šokoladas, kurį aš ir numečiau. Čia yra Lily. O šituos 2 iš tiesų, žinokit, net aš pati painioju. O, šitas yra Ruby. Štai toksai raštas. O šitas yra Rio.